Garbėzu Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame į melstis valandų liturgijos vakarinę maldą švenčiausios mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo dienoje, iš vakarių dienoje. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Skaišioji Dievo motina, tyrųjų prieglauda tyra. Aukštybių džiaugsmas ir dangaus, tu vartai ir viltis žmogaus. Tu tarp erškėčių lelija, tu balandėlė nekalta, liauna šakelė želinti, žaizdotų mūsų gydyti. Tu bokštas neįveikiamas, žvaigždė virš jūros klystkelių, apsaugok, gink mus nuo klastų, iš jų savo šviesą vaduok. Klaidų šešėlis išsklaidyk pro seklumas, vilingas, vesk. Paklydusius bangom lydėk į saugų uostą nuplukdyk. Viena nepalytėtoji gimtosios mūsų nuodėmės, žabanga žalčio sužulgdyk. Gynėja mūsų nepleisk. Garbėte būna viešpačiai ir tavo sūnui su dvasia, apdovanojus jiems tave, šventumo didžią dovaną. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo palikuonių. Į jos palikuonių. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo palikuonių ir jos palikuonių. Šlovinkite viešpatį, kurie jam tarnaujat. Šlovinkite viešpatės vardą. Tai būna pašlovintas jo vardas dabar ir per amžių. Nuo saulėtikio iki saulėlydžio, tai būna šlovinamas viešpatės vardas. Virš visų tautų išaukštintas viešpats, jo garbė aukštesnė už dangų. Kas prilygsta viešpačiui mūsų Dievui, kuris aukštybėse viešpatauja? Bet ir lenkėsi, kad pamatytų, kas dangų ir kas žemė. Jis pakelė silpną žmogų iš dulkių, ištraukė elgetą iš šiukšlyno. Kas pasodintų su kilmingaisiais, su savo tautos didžiūnais. Be vaikai moterį namus jis suteikė. Laiminga vaikų motina ją padaro. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo palikuonių ir jos palikuonių. Jis mane aprengė išganimo drabužiais ir apsupo teisumos kraiste. Šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink savo Dievą Zionę. Jis juk stiprina skląsčius tavo vartų, tavo vaikams suteikia palaimą. Įtvirtina taiką prie tavo sienų, geriausiais kviečiais tave maitina. Siunčia savo žodį žemėj, ką jis sako, tas greitai ir vyksta. Apkloja žemės sniegu, tartum vilna, šauna lyg pelenus beria. Meta krūšos ledus, kaip kasnius, kas gali pakelti jo siunčiamą speigą. Pasiunčia žodį ir ledai sutirpsta. Liepia vėjui pūsti ir vanduo srovena. Jis paskelbė savo žodį Jokūbui, savo įstatus ir įsakus Izraeliui. To jis nepadarė jokiai kitai tautai. Ne viena jo įsakų nežino. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Jis mane aprengė išganimo drabužiais. Ir apsupo teisumas kraistė. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpas su tavimi. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpas su tavimi. Garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvui, kuris palaimino mus Kristuje, visokeriopą dvasinę palaimą danguje. Mūsų išsirinkdamas jame prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jokį vaizdą. Iš grinos meilės, laisvų savo valios nutarimų, jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų. Tapti jam įsūniais savo malonės kilnumo šloviai. Jei jis apipylė mus dėl mylimojo, kuriame jo krauju turime atpirkimą, ir jo malonės gausa nuodėmė atleidimą. Jis dosniai apdovanojo mus savo malonę, su įvairiopa išmintimi ir išmanimu. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo jame nutarti iš anksto.
amžių pilnatvė ateis, visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo tartum galvoje suvienyti Kristuje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi. Iš laiško romiečiam, kuriuos Dievas iš anksto numatė, tuos iš anksto ir paskyrė tapti panašius į sūnaus pavidalą. Kuriuos jis iš anksto paskyrė, tuos ir pašaukė, kuriuos pašaukė, tuos ir nuteisino. Aukštinsiu tave Viešpatie, nes tu mane apgynei. Aukštinsiu tave Viešpatie, nes tu mane paskyrei. Neleidai džiugauti mano priešams. Nes tu mane apgynei. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Aukštinsiu tave Viešpatie, nes tu mane apgynei. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos, nes didžių dalykų padarė man visagalis. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos, nes didžių dalykų padarė man visagalis. Aleliuja. Mano siela šlovina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankią tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, tai šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išskleido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alstančius grybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos, nes didžių dalykų padarė man visagalis. Aleliuja. Šlovinkime visagalį Dievą, Tėvą, kuris panorėjo, kad visos kartos aukštintų jos sūnaus motiną ir nuolankiai jį maldaukime. Te užtaria mus malonės pilnoji. Te užtaria mus malonės pilnoji. Dieve, stebuklų teikėjau, tu nekalčiausiai mergelė Marija su kūnu ir siela priėmė į Kristo dangiškąją garbę. Kreipk į šią garbę savo vaikų širdis. Te užtaria mus malonės pilnoji. Tu mums padovanoji motiną Mariją, jai užtariant gydyk ligonius, guosk liūdinčius, suteik malonę nusidėjėliams. Te užtaria mus malonės pilnoji. Tu mums padovanoji Mariją gailestingumo motiną. Visiems, kam grėsia pavojus, leisk padirti jos motinišką meilę. Te užtaria mus malonės pilnoji. Tu norėjai, kad Marija būtų šeimos motina Jėzaus ir Juozapo namuose. Jei užtariant, padėk visoms motinams puoselėti šeimose meilę ir šventumą. Te užtaria mus malonės pilnoji. Tu Marija vainikavai kaip dangaus karalienė, tegul mirusieji tavo karalystėje su šventųjų būriais džiaugiasi per amžius. Te užtaria mus malonės pilnoji. Trumpai atilai ir sakykime savo asmenės prašymas ir maldavimas Dievui. Te užtaria mus malonės pilnoji. Tėve mūsų, kuris esi danguje, te esi šventas tavo vardas. Te ateinėja tavo karalystė, te esie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemė. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltę, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų. Dieve, ta šventai vyskupą Ambraziją pašaukė būti katalikų tikėjimo mokytoju ir apaštališko tvirtumo pavyzdžiu. Pažadink ir šiandien savo bažnyčiai, pasiaukojusi vyrų, kurie ją ryštingai ir išmintingai valdytų. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimo. Dėkojame už bendrą malonę.